gyvenu čia nuo rugsėjo mėnesio. Ir naujiena tokia, kad šią vasarą sugrįžtu į tos Rietono lygą. Ir tikrai labai su jūsų pasilgau. Taigi netgi savo išvykimo datą iš balio derinau prie vieno etapo, kuris bus birželio 15 dieną. Ir labai laukiu susitikimo su visais, su draugais ir pažįstamais triatlono kolegomis. Jau merti į šaltą vandenį. Čia niekada neįdomu, vanduo visada tokios pačios temperatūros kaip ir oras. Tai nėra to netikėtumo faktoriaus, ar reikia hidrako ar nereikia, bet yra net per daug ką ir matuoti. Bet šio video tikslas yra papasakoti apie savo pirmąjį triatloną, kuris buvo prieš beveik 3 metus Marijampolėje, tai pirmąjį Lietuvos triatlonos taurės sezoną mano gimtajame mieste. Šokome su sese ir dar vienu avantiūristų dalyviu, kuris, kiek žinau, dabar užsiėmė ir olimpinę distanciją į šaltą, ne visai šaltą, iš tikrųjų, vandenį Marijampolės mariose. Ir to viso priežastis galbūt buvo, kad su geras draugas Žilvinas Grigaitis, tas kitas Žilvinas Grigaitis, kaip kažkuriame trakų triatlone buvo minėta, jisai mus paragino, moku važinėję dviračius, bėgioja, tai plaukti neužtruks išmokti, tai pabandykite. Mes su juo kelis kartus praplaukėme, nuėjome, kiek atsimenu, su sese Migaile vieną kartą į baseiną savanorių impulse. Ir to mums užteko, kad mes galėtume tiesiog atrasti drąsos ir nerti į vandenį, taip pusiau mokėdami plaukti. Tai prisimenu šitą rytą, tiesiog nebuvo tokio ar ne didelio daug nerimo, kaip dabar gal kartais yra, ne kad visi daiktai būtų savo vietose. Nieko nepamiršti, tai mes apskritai ten prisinešėm visokių nereikalingų daiktų, rankšluosčių kojams nusivalyti. Ir panašiai, ko dabar visai net ir nedaryt, nors esi apskritai važiausiu tokiu dviračiu, kuris sveria ar daros ne 15 kg. Gali ir patikslinti. Ir aš atsimenu tą pirmąjį triatloną, tiesiog iššokus į vandenį, kas labiausiai motyvavo, tai ant kranto likusi ne jūsų palaikytojų minę, tiek sportininkų, tiek ir žiūrovų. Ir atsimenu labai gerai, kad tas buojus, kuris buvo ne vidury marių, man taip atrodė, dabar aš tą atsimą praplaukčiau trigubai greičiau turbūt, man jis atrodė toks nepasiekimas, kad aš tiesiog į distancijos pabaigą pasiekęs buojus, plaukdamas atgal į distancijos pabaigą, aš praktiškai jau neturėjau jėgų, bet mano rankos buvo atgipsos, aš nežinau, kaip plaukti normaliai krauliu. Tai nepadėjo, sakykime, tik tai palaikytojų minę ant kranto ir aš išlipu tą, prisimenu tą momentą, kai išlipau ant kranto, tiesiog visi pradėjo neskanduoti ir ploti, palaikyti plojimais, tai mane tas labiausiai ir sužavėjo, ne kad tai vis dėlto rungtynė, bet galų gale tai yra draugai, gera kompanija, palaikymas iš jūsų pusių, iš organizatorių, iš kolegų, kad galų gale iš nepažįstamo, ne, tiesiog parkingė susitinkė, ne, pasišnekė apie sportą, pasišnekė iš kur atvažiavot, ne, kokie rezultatai, kur važiuosit, ne, galbūt galima kažką šalia pamatyti, tai kartu ne tik sportas, bet ir Lietuvos pamatymas, ne. Ir tas triatlonas, pas pirmasis, ne, taip pavadinimu, itin sėkmingas man, nes pavyko laimėti pirmą vietą, bet aš to net iki pat galo nesupratau, kaip minėjau, buvo tik vienas konkurentas, ar ne. Bet išvažiavęs dviračio, aš žinau, kad aš esu antras. Ir išvažiavęs į Basanavičiaus aikštę, ne, ten buvo tokia perkelta tranzito zona, nes tranzitas iš dviejų dalių. Tai man Basanavičiaus aikštėje pasakė, kai aš atvažiavau dviračiu, kad aš vis dėlto esu pirmas. Jie negalėjau suprasti. Sako, ok, bet pirmas tai pirmas. Jie nesirado iš karto tokia, žinau, entuziazmo, adrenalino bangai. Aš pradėjau bėgti po poezijos parką, visiškai nesustodamas, vos gaudinamas kvapą. Ir tik to mes supratau, kad visų pirmas, kai pradėjo konkurentas mane vytis ir gal. Kadangi buvo likę tik tai viso labo gal, žinau, pusantro kilometro aš sugebėjau atsilaikyti ir nelaimėti tą pirmą vietą. Net
tas medinis medalis, kad buvau pirmą kartą labiausiai gal ryti. Tai jau kiti startai ir antras startas, kuris buvo Jonavoje, Liepos mėnesį, ten jau buvo daugiau pasitikėjimo, mes jau su sese buvome ir pramokę, ir plaukti. Ir vėlgi taip išėjo, kad nors važiavau duo daugiau nei vienas, jau pavyko laimėti pirmą vietą ir gauti tuos medalius medinius. Žodžiu, sese jau tapo čempionais. Tai taip pradėjau motyvuoti, kad ar nepradėjome važiuoti į kiekvieną etapą. Tai susipirkome technikos, susipirkome hitrekus, normalius plaukimo akinius, sutaupinome šiek tiek ir plaukimo techniką, ir bėgimą, daug dėmesį pradėjome kreipti. Viso viskas taip gavosi, kad pirmo sezono pabaigoje mes abu du gavome absoliučius sezono laurus, puskininkus, sapkuome, tai gražiai pagerbti. Lietuvos vietuvo taurės organizatorių. Tai iš tiesų tas prieimimas, tas palaikymas sužavėjo, nebūnant visai tos srities žinovų, visok visiško mėgėjo, ar net dviračių, tai bėgimo gali atrasti save visiškai netikėtose situacijose, tai net prieatlonas ir žavė, tai visok linkėčiau. Paskui žiūrėjai šį video, planuoja startuoti šį sezoną pirmą kartą, tai Alytuje, tai Varėnoje, ar tai bet kuriame Lietuvos vietuvo taurės vieta, tai linkėčiau ryžto, drąsos ir nebijoti, net ir nemokite plaukti tikrai, ar ne, bus palaikymas ir išplauksite, pradėkime nuo trifano distancijos ir pamatysite, kaip viskas bus gerai. Kol kas geriausi linkėjimai iš Ubudo, iš Balio ir laukite mano sugrįžimo keliu, tikriausiai visus sveikatą. Iki.